Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir valčių salonas Laivynas. Sveiki žvėjai. Šiandieną laukia įdomi diena, svečiuojasi pas Modestą, tačiau atvažiavau ne kaip visada pas jį į namus su juo susitikti, tačiau į naują vietą, į naują žuklės saloną. Gal pats salonas ir yra naujas, tačiau šita įmonė ir firma jau Alytuje yra žinoma, apie tai plačiau papasakos Modestas ir tikrai džiugu, kad jisai šitoje parduotuvėje, šitame žvejo pasaulyje, kur yra pilna visokiausių prekių ir leis savo laisvas dienas nuo žvejybos. Taip kad einame, su juo pasisveikinsime ir paklausime, kas gi naujo įvyko Alytuje. Sveikas, Modestai, džiugu tave matyti. Na ką, aš šiek tiek žiūrovam papasakau, kas čia įvyko Alytuje. Gal tu trumpai apibrėžk, kas gi čia naujesnio ir kas įdomesnio jūsų naujam žuklės salone. Na, mes persikėlėme iš Kepyklos gatvės į Kauno 42. Naujos erdvesnės patalpos, naujas pardavėjas. Na ir šiaip daug naujovių iš tikrųjų atsivežėm, padidėjo, kaip minėjau, patalpos, gausa voblerių, gausa guminukų, reincų, jaukų didelis asortimentas. Na ir prieisime prie masalų. Masalų iš tikrųjų galima pas mus susisakyti daug, dideliais kiekiais. Galite parašyti man į Facebooką, galite susisiekti su Liudas Zaikauskas, UAB masalo žuvims. Iš vakaro parašote, ryte atvažiuojate, taipogi šiandien kolega Rūnas sukrovė, pamatysite, kokį kiekį Sauliau šiandien imsime. O labai džiugu, kad suruošta bus, nes kiek aš jau seniai girdėjęs, kad būtent šitą įmonę verčiasi prekybą masalais ir įvairiausiais masalais. Ir kaip ko aš Vilniui tikrai pasigesdavau, tai įvairiausių musės lervų įvairiose kombinacijose. Apie tai gal mes pakalbėsime jau nuo kranto, kai ruošime savo jaukus ir kimšime šeryklas, nes šiandieną, kiek žinau, mes su Modestu važiuojame į Birštoną gaudyti karšių, tikėkimės. Kažką pagausim gal. Tai aišku, kad pagausime, veltui laiko negaištame ir, kiek žinau, tu suruošęs tiek savo, tiek ir man jaukų ir įvairiausių masalų ir apie tai jau nuo Birštino krantinės. Pusantro kilogramo paimsime šiandien Sauliau uodo trūklio lervų. Kiek žinau, visą vasarą čia pas jūs uodo trūklio lervų ne problema. Ne? Nuolat. Mažesniais kiekiais kiekvieną dieną būna, didesniais kiekiais, jeigu norite, galima užsisakyti iš anksto. Paruošime tiek sportininkams, tiek paprastiems žvejams ir problemų nėra dėl to. O kas čia? Kilogramas liekų, Sauliau. O tai ką mes su jais darysim, valgysim? Jeigu išalksim labai, tai gal ir užvalgysim. Taigi einame prie kito šaldytuvo, kur musės lervos. Čia irgi platus asortimentas, tiek kokonai, kasterių vadinami, tiek vakumuotos. Musės lervos iš tikrųjų labai patogu, čia jų yra apie pusę litro. Tai šiandien, matau, mes užsiimsime žuvų maitinimu. Ar bus laiko žvejoti? Na ir gyvų musės lervų. Tiek ir pinkai matau spalvoti. Taip. Jo. Nu, kai susibersim gražiai indelius, pasižiūrėsime. Sveikas, Arūnai. Labą dieną. Na,
Mes su Modestu ant vandens, o jūs paliekame čia leisti gerai laiką. Gerai, jo. Taip. Gerai, keliaujame. Atvykome ant gražiosios Birštono krantinės, ant Nemuno. Ir kaip visada žuklė prasideda nuo jaukų gamybos. Šiandieną pasirinkau jauką Timar Mixelit karšinį skirtą upei. Tiesiog bazinis, geras, aukščiausios klasės Timar Mix upinis jaukas. Šiandieną jo dėsiu 3 kg. Kol Saulius maišo jauką, tinginys šitas mūsų, aš iš vakaro susimaišiau. O dabar paruošime tiek matiliuką, truputėlį vandens, kad jie tokie neišsausėtų labai. Tiek į uodo truklio lervą, tiek į vakumuotos musės lervas siūlyčiau įpilti vandens truputėlį. Tas toks amoniako kvapas išeis. Kasterį, kad apsimtų masalų daug. Žiūrėsime, kaip su žuvim bus. Dar noriu pristatyti to pačiau progą tokią akciją, kuri vyksta parduotuvėse, kad perkant Dipperį Pro Plusą, nemokamai gaunamas toksai rinkinys, teleskopas Valžanka, Rytė Valžanka ir Pintas Valas Valžanka, grinai Dipperio mėtymai. Taip kad perkate Dipperį ir gaunate įrankį užmesti Dipperį, kad nereiktų sukti galvos, jeigu pavyzdžiui su plūdinė meškerė žvejojate, tai neišeina to Dipperį užmesti, tai jums štai dovana rinkinys. Būtent prie Dipper Pro Pliuso. Na ir iš tikrųjų paskubėkite, nes kiekis yra ribotas. Taip, yra 4-2 metro, šiek tiek žolės. Va, išėjimas į kalniuką 4 metrai. Na va, toks nežymus kalniukas pasirodė šitoj vietoj, tai aš prieš kalniuką kaip tik sėdžiu. Manau, gal visai ir atstumas neblogas. Klipsuojamės. Ir po to atsimatuosime atstumą ir grinai tokia distancija mes į savo šeryklas. Pirminį pajaukinimą darau su daug, daug gyvų masalų. O jeigu jai žiūrėsim.
pradinis jaukinimas. Šiaip tai man labiausiai nepatinkantis momentas, bet be jo negalima niekaip pradėti žuklės. Dėl to, kad sumesti ir pasistatyti į vieną, kad atplauktų taškelį žuvis, tai yra privaloma. Pasiartinau distanciją. Šešios šeryklos. Pirmas metimas ir pirmas karšis. Pradėjau 47 metrais. Dabar perėjau į 40. Ir gražus karšis turėtų būti. Papuola. Lietuvos vienam iš gražiausių kurortų Birštone.
trumpai noriu pristatyti šiandieną savo masalus, su kuriais gaudau. Tai yra Timar Mix peletės ir šiandieną užsibrėžiau savo tikslą gaudyti išskirtinai tik jomis ir neeksperimentuoti su gyvais masalais. Gyvi masalai labai puikus priedas į jauką ir be jų čia tikrai neįmanoma išsiversti. Ir visiems rekomenduoju, jeigu yra galimybė, kuo daugiau naudoti musės lervų. Ypatingai man patinka vakumuotos, kur Modestas va pasiūlė, jau jos yra negyvos, nereikia plikyti. Taip pat, jeigu yra galimybė, kuo daugiau naudoti odotrūklio lervų. Vasarą šiek tiek jų sunkoka įsigyti, tačiau Alytuje problemų nėra. Ir manau, pagal ir užsakymą gali kiekvienas pasiskambinti, užsisakyti būtent Alytuje šitų gyvų masalų ir bus pristatyti kitą dieną. Na ir karpytas liekas. Susikarpai su specialiomis žirklutėmis ir tą visą tokią košytę beri į jauką ir darai tokius vadinamus kamščius ir kuo daugiau meti ir jaukini. Kalbant apie, šiek tiek nuklydau nuo temos, apie minkštasias peletės, atsirado naujų spalvų, naujų kvapų. Gal kvapai ir klasikiniai, tradiciniai, tačiau spalvos pasikeitė. Jeigu anksčiau vanilė buvo geltona, tai dabar vanilė yra ir balta. Atsirado karšis grinai. Skirta pelėti su karšiniu kvapu. Tokia receptūra čia nerašoma, čia jau tik Timaras pats žino, ką jie ten užmaišo ir ką jie ten deda į būtent karšį skirtas pelėtės. Marcipanas, labai irgi įdomus kvapas, praeitais metais su juo yra gaudyta tikrai rezultatyviai. Ir karosavai labai patinka linam marcipanas. Tai tokie momentai, na ir dar atkreipkite dėmesį, yra puikių priedų, dar šiais metais nebandžiau, mandarinas, naujas atsirado kvapas ir klasikiniai anyžius, medus, yra grinai karpis, braškė, česnakas, su kuriuo daug kartų yra bandyta. Česnaką naudoju šaltesniam vandeniui ir yra uodo trūklio lervos kvapas, irgi paktyvina, galima užpurkšti ant tos pačios uodo trūklio lervos arba galima į šeriklą papurkšti, tiesiog kaip pakamšiuojate, papurkšti šiek tiek į šeriklą, kad suintensyvitų kvapą ir tokiu būdu aprimus kibimui galima taip suaktyvinti kibimą. Taip, kad atkreipkite dėmesį, prekybos vietose, Timar Mix, minkštosios peletės. Mes jau gaudom su jom 4 metai ir rezultatai visai tikrai neblogi. Savaime suprantama, jeigu jūs tenkina smulkmė ir mažesnė žuvis, tai gyvas masalas yra visada numeris vienas, tačiau būna išskirtinių atvejų, kad ir gyvas masalas nepadeda, kaip ir minėjau, ir minkštosios peletės tikrai vilioja stambesnės žuvis.
šiandieną testavau naują įrankį, taipogi Valžankos gamintojo Optima serija. Ir šita serija yra tikrai ekonominės klasės, galingas pakankamai įrankis, 390 ilgio ir testas išmetimo iki 120 gramų. Na, čia pakankamai šiandieną naudojame sunkias šeryklas, 80-60 gramų ir būtent gaudant 80 gramų šeryklomis prikimšus dar į jauko ir metant apie 50 kelis metrus, toks įrankis yra idealus gaudant Nemune didelėje srovėje arba Neryje, pavyzdžiui, kur yra didelė tėkmė, atmata, skirvytė, ypatingai skirvytė, nes 390 ilgis yra labai gerai, nes ten yra briauna ir pasikirtų žuvį reikia aukštai kelti įrankį, kad neįstriktų jūsų šeryklą, nenusipjautų valas į būtent tą briauną kriauklėtą. Ir taip patogiau yra valdyti žuvį srovėje su galingesniu įrankiu, nusileuninti visiškai meškerę gaudant upėje, Nemune, kaip ir minėjau, skirvytė ir atmatoje tikrai neverta. Ir kad saugiai jaustis, mėtant tokias šeryklas iki 100 gramų, tai rekomenduoju atkreipti dėmesį būtent į šitą fiderį, kurio, kaip minėjau, tiesas iki 120 gramų, yra skirtingos trys viršūnės keičiamos ir gal ir pagrindinis jos momentas yra, kad jinai tikrai pakankamai yra lengva, kaip tokios ekonominės klasės, tai tikrai įrankis vertas dėmesio ir rekomenduoju visiems būtent atkreipti į jį gaudant su didesnėmis, galingesnėmis šeryklomis ir tolimesnėmis distancijomis. Meškerės truputėlį, tai šiandien pradėjau gaudyti su ProSport 100+, 90 gramų šeryklėlė buvo, 52 berods metrus mečiau ir viskas gerai, bet ten žuvies kaip nelabai buvo, tai perėjom į artimesnę distanciją, dabar 40 metrų čia. Lengvesnė meškerė 80+, ProSport Elitas, truputėlį aukštesnės klasės meškerė, negu Saulius gaudo. Su jie gaudau ir varžybas, ir saunų pavasario Sauliukas kaip įtaisė man jas, taip aš jų ir nepaleidžiu kiekvienoj žukliai. Tik su jomis ir gaudau tiek upėj, tiek stovinčiam vandenį ir iš tikrųjų puikios meškerės. O nuskriausti neliks ir mano krašto žvėjai, ateisite į parduotuvę, pakratysite, pasižiūrėsite, kažką patarsiu. Turime mes meškerių kol kas nemažai, pasižiūrėsite, pasibandysite ir tikiuosi patiks. Oh, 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 oh
šiandieną žūklę baigiame, pradeda krapnoti lietus ir tokie keli pastebėjimai. Aš kantriai šiandieną gaudžiau ant pelečių, pagavau tikrai gražų karšį, apie 3 kg. Na ir Modestas irgi susigundė po šio mano laimikio, užsikabino peletę ir taipogi ištraukė savo didžiausią karšį. Taip, buvo dar kibimas. Tačiau rezimuojant, jeigu apskritai kibimų gausa ir pagautų žuvų skaičių, tai ženkliai šiandieną efektyviausia buvo uodo trūklio lerva, vienareikšmiškai. Nors į jauką dėjome tiek musės lervų, tiek kokonų, tiek karpytų sliekų spalvotų džiuvėsių, tačiau tų pačių uodo trūklio lervų, tačiau karšė šiandien aktyviausiai graipstė uodo trūklio lervą. Na, o didžiausiai egzemplioriai, kaip ir minėjau, išlaukus reikiamo momento, užkibo būtent ant minkštųjų pelečių. Tačiau tai buvo tik tais du vienetai. Ačiū tau, Modestai, kaip visada už kompaniją. Su tavimi mes dar tikrai susitiksime, suplanavę vieną gražią tokią žūklę Kauno mariose. Tikrai nespiningavimas. Dabar nenoriu išduoti, tai stebėkite mūsų laidas ir tikrai pamatysite šitą įdomaus, ko mes dar niekada savo laidose nesame rodę. Šiandien žvybinė laida baigėsi, su šituo Modesto norėjau pasakyti laimikiu, tačiau jam atitrūko. Ir kaip visada, keliamės dabar į laivybos rubriką. Iki pasimatymo. Šiandien kimbalaidą remia Katerių ir valčių salonas Laivynas.